Pasaulio sukūrimo mitai. Lietuvių padavimai apie Gedimino sapną, Vilniaus ir Trakų įkūrimą, Vištyčio ežeras. Tikslas ir uždaviniai. Pagal bruožus atpažinti padavimo žanrą, mokėti raiškiai skaityti ir pasakoti padavimus, domėtis vietovardžių pavadinimų kilme. Padavimas tai istorinė sakmė, kūrinys vaizduojantis tam tikrų konkrečių istorinių arba geografinių objektų atsiradimą, jų pavadinimų kilmę. Tai pasakojamosios tautosakos žanras, kurio kūriniuose aiškinama gamtos ir istorijos paminklų kilmė, pasakojama apie praeities įvykius, siejamus su ypatingomis vietomis arba su mitinių protėvių bei istorinių asmenybių veikla. Lietuvių padavimuose pasakojama apie milžinų paveiktą reljefą, pėduotus bei velnio perneštus akmenis, suakmenėjusius žmonės bei gyvus akmenis, keliaujančius ežerus, žmonių supiltus piliakalnius, nugrimzdusius dvarus ir bažnyčias, nuskendusius varpus, kalnuose miegančią kariuomenę, aukas statybos metu, gyvenamųjų vietų ir jų pavadinimų atsiradimą. Prie padavimų apie konkrečių paminklų kilmę šliejasi padavimai, kuriuose pasakojama apie nesenus įvykius, galinčius pasikartoti ateityje, nesėkmingus mėginimus išvaduoti užburtus žmonės, bausmes už neteisingą elgesį. Vadovėlio 34 ir 35 puslapiuose yra tekstai, kuriuos perskaičius atsakykite į klausimus.